Stevenas visata filmas. Stevenas visi tiki. Visi tiki Stevenu. Visoje visatoje. Visada užjaučiantis, galite įsivaizduoti, net kai negerai elgiamės. Deimantės sūnus. Rozos sūnus. Kokia naujiena. Jis revoliucionierius. Brangakmenis, kuris myli kitus ir vis keičiasi. Stevenas. Ar girdėjote pasaką apie Steveną? Pirmiausia, rūpinasi kitais. Galit tai įsivaizduoti? Visada užjaučiantis Stevenas visata.